Let me say yeah. Labas, kas paskambino jau? Labas rytas, Gabija. Gabija, malonu. Vat gausi dabar klausimų iš tos serijos, ką darbdavys yra kvailiausia paklausęs jūsų per darbo pokalbį. Jau turėjau jūs darbo pokalbį? Turėjau, bet kvailų klausimų dar neteko. Nu ir ačiū Dievui. Gerai, taisyklės žinai, taip? Žinau. Gerai, nesakyk nuo šios akimirkos nei taip, nei ne, nes prasideda 2 minutės. Bet vardą tai pakartok, Gabija, taip? Gabija. Okay. Gabija, ar paslaptis kokį darbą dirbi? Šiuo metu jokio. Augini vaikus? Mažą dukrytę. Tai gerai. Kiek tai mažai dukrytai metų laiko? 5 mėnesiai bus. O, tai čia dar sveikinti reikia, fejerverkai šaudo. Dar jo. Tai palauk, tai balandžio mėnesį gimė? Gegužės pradžiai. Vis tiek jautis dar turėtų būti? Jo, jautis. O tu koks zodiako ženklas? Aš ožiaragis. Okei, okay, sueinat su jaučiu, nes su ragais, man atrodo, turėtumėt susikipti. Nu, mano vyras irgi jautis, tai sueinam. Okei. Okay. Ei, klausyk, iš tikrųjų, va čia net ir darbdaviai klausinėja šitų klausimų, koks tavo zodiako ženklas. Tu, kai, nežinau, nu kažkada, va, ir savo vyro rinkaisi, atkreipiai į tai dėmesį, kad jis jautis, tu jautis? Man tai, aš nesu iš tų žmonių, kurie tik zodiako ženklais. Tai neskaitai horoskopo? Jokio skirtumo. Paskaitau kartais. Kodėl? Tai jeigu netikite, kodėl skaitai? Jeigu gerai, tai tada tiksiu, jeigu. Ramiau tą dieną gyventi būna. Jo, tada būna geriau. Okay. Tu dabar kiek jau laiko esi tose dekretinėse atostogose, motinytės atostogose? Tai dabar... Tai 5 mėnesiai, kaip dukrytė gimusi, ir dar kiek ten mėnesių? Ir dar +2. Okay, 7 mėnesiai jau kaip atostogauji, atostogauji. Jo, 7. Atostogomis nepavadintum to laikotarpio, ne? Oi, ne. Nu, aš galvojau, kad vis tiek kažkaip tai su vaikais ir tą motinystę reikia čia pakeišti tą koją. Aš tiek treniruodavau. Sixpack'as yra jau nuo treniruočių. Jau buvo. Okay.